Čia mes su daktaru, kaip prisimenat iš praėjusios laidos, mes važiavom į Molėtus, mes buvom sustoję Cepelinų greičiai, sustoję. Kaip sakyt, sustoję. Tiesiog buvo Jėzus Marija. Čia yra ta vieta unikali Lietuvoje. Papasakokit daktarą. Man pakako vienos porcijos. Jo, paprastai daktarui reikia 3 porcijų. Jo, arba 2. 3 gerai. 2 tenai, kur būna didelės porcijos. 3, 5 ten, kur būna mažos porcijos. O kur jau būna tie pasikėlę šefai, tai tenai tiesiog jie negali padaryti porciją. Mes išgirdom nuostabią istoriją su daktaru. Kartu su manim yra Cepelinų valgytojas, akademikas, profesorius Rokiškis Rabinovičius. Su manimi yra Cepelinų išvadėjas Andrius Užkalnis. Ačiū. Daugiau kitų titulų nereikia, čia žinoti. Jo, lietuvių tautai kažkas tai turėjo išrasti. Vincas Kudirka išrado tautinę giesmę. O Andrius Užkalnis išrado tautinę giesmę. Ką gali, tą darai gyvenime. Mūsų su daktaru trečiadienį turėsim šou. Sekite reklamą bare Pohone, Gedimino prospekte ir mes susitiksime su pacientais gyvai ir tos pacientus gyvai ir gydysim visi. Taip, nes pas mus ateis... Taip bus išgydytas. Išgydysim užgytą šitą kartą ir išgydysim leidimą reklamą. Tai norėsit ar nenorėsit, paterapisim, tai mažinė pasirodys. Jaučiuos visiškai nuo to maisto gausos apžvairėjęs. Aš tai esu apdėjęs ir aš net taip lėtai šneku, čia Cepelinai besivalginam kažkaip po 2 kilogramų cepakų. Nu ir po 2 tikrai. Gal po pusę. Dar sriubytės paėmėm, oi, kokia papustienė buvo, bet negalėjau visos suvalgyti, nes reikėjo palikti vietos. O dar daktaras norėjo deserto, o kokios deserto norėjo? Buvo, kaip sakė, obuolių pyragas, bet aš paskui supratau, kad aš negalėsiu. Mano šaltakai buvo neblogi, bet Cepelinai. Cieviški. Taip, jie padaro Cepelinus, kurie užpilti spirgais ryja ir kitai būti. Su grietinė. Jo, ir tikra grietinė, riebė, tikra grietinė. To padažio, Cepelinai, Oi, daktarė, pašnekėkime apie tokį dalyką. Mes kalbame apie tęsiame laidą apie sovietmetį ir kol mes nepradėjom kalbėti apie chemijos pramonę ir ką jinai darė žmonėms. Tai prisiminkim tokį dalyką, kas dar buvo tarybinis dalykas, kur visiems džiaugiasi ir dar buvo tokių žmonių, kurie galvojo, kad tai yra sveikiau. Tai buvo margarinas, nes tipo sviestas labai riebu, tai davai valgyti margariną. Tai šitą, žinokit, ne tik tai Sovieto, buvo priedėlingas mokyklose pradėjo įvedinėti. Didžiulis skandalas, kada pakeitė valgiaraščiuose samas sviestą į margariną. Paskui po skandalo ėmė ir pakeitė tą įrašą apie margariną margarinės kilmės riebalų. Kas reiškia vėlgi tą patį margarinės margarinės yra nors cheminis, bet margarinės kilmės produktas. Tai žodžiu, čia yra šaktas. Jo, kai jie rašė augalinės kilmės riebalai, tai nebijokit, jie net neturėjo omeny, kad alyvuogių aliejų kas nusigalsta, žinai, patys. Su margarinu yra labai blogai tas, kad tenai yra nenormalūs riebalai, kurių vartoja dalies iš viso, kad nebūna, būna tarp neįsisavinami riebalai. Jie ten susintetinti hidrolizės būdu, ta prasme. Hidrolizės hidrolizė tai būtų
skambinės, aš čia atleiskit. Teisingai, jo daktarė. Čia ir prigavot mane, matot, kaip yra? Aliejus yra maždaug prie 1000 laipsnių, kaitinamas yra katalizatoriaus, reaguoja su dujiniu vandeniliu. Ir tada susidaro riebalai, kurie yra didelės molekulinės masės, kurių organizmas negali normaliai suvirškinti. Šitai buvo susiję su daugybė susirgimų dar prieš keliasdešimt metų. Kiek žinau, didelė dalyje Europos Sąjungos buvo uždrausta, buvo iš principo sprendimų Europos Sąjungos rėmuose tos hidrintus riebalus uždrausti, bet kažkokiu metu Lietuvoje ar kaip pralabinta buvo kažkas, ar kas padaryta, bet buvo prastūmė, kaip leido tos riebalus naudoti visokiuose patagimuose. Daktarė, ištraukit man akinius su dioptrijų. Ten viena turbūt nuo saulės, o kita su dioptrijų. Prašau, aš jums ištraukiu. Ačiū labai. O, dabar tikras profesorius. Tęskite, daktarė. Tai va, tai žodžiu, rezultatas toks, kad tas margarinas daugelio produktų egzistuoja viršam, tam, kai nėra margarino, tam būna paklo aliejus, o blogumas su šitokio tipo riebalais yra tas, kad vietoj to, kad organizmas juos išskaudo, pavyzdžiui, kaip lengviau to aliejų. Aha. Tai organizmas šitos nusodina į lašelius, visokių margarinų naudojimas buvo žiauriai susietas su patologiniu nutukimu, nes lašinius nusėda ir paskui tiesiog negrįžtam pasilieka. Tiksliau grįžtam, bet žiauriai yra tos visokių šalimos. Jo. Pridega. Tai va, o antras dalykas su tais visais tampais, kurie susidaro cholesterolį ir panašiai. Tai, žodžiu, margarinas, palmių aliejus, panašūs riebalai, ypač kuo sunkesnis, kietesnis riebalas, tuo vidutiniškai blogiau. Išimčių yra, didelio tankio kieti riebalai ir žuvis blogas. Ir tą margariną, kuris yra blogiausias iš visų šitų blogių, sovietai gamino dėl jokių problemų, nes tai sausai nusikeliamas. Jo, ir žmonės, kai jie kalba apie tokius dalykus kaip tai, kad sovietai rūpinosi žmonių sveikata ir nebuvo sintetikos ir panašiai, ir sako, kad sintetika atėjo iš vakarų, jie pamiršta vieną tokį dalyką, jie greičiausiai nepamiršta, jie nežino. Taip, prastas industrinės gamybos maistas iš tikrųjų atėjo iš vakarų, tik tai todėl, kad sovietai patys jį atsivežė. Maždaug 30 metais, 4-ajam 20 amžiaus dešimtmetį, sovietai buvo labai blogoj situacijai po 17 metų revoliucijos, po toliau sekusio pilietinio karo, po industrializacijos šalyje buvo viena didelė problema, kad nebuvo kuo žmonių maitinti. Todėl, kad žemės ūkio gamyba buvo supista kolektyvizacijos, valstiečiai net ir kai pas juos ateidavo su šautuvais ir su prievartiniu atėmimu, jau jie nebegalėdavo tiek pilimis. Neturėjo tiesiog, turbūt kaip ir Holodomoras Ukrainoje. Jo. Išnaikino kelis milijonus žmonių, kurie daugiausiai gamino maistą. Dar ne visi žino, tai Ukrainoje buvo ne vienintelis toks naikinimais, savo Ukrainoje dviem etapais genocidą naikino. Buvo Mongolija naikinimas, kur pačioj Rusijoj tada Ir turėkime omeny, kad Pavolgės yra labai derlingos, geros žemės. bet ir kitose vietose, pavyzdžiui,
Lietuvos, tai buvo, dar kita buvo Rostove prie Dono, bet Tambovo buvo kažkas tai siaubingo, ta prasme. Tai įsivaizduokit, ką reiškia, kaip turi viskas atrodyti, kad reiškia netgi tokioj Rusijoje su jos žiaurumu ir saugumu galėjo būti atskiros lokacijos, kur bespredielas buvo dar baisesnis. Tai tada Tambovo tai buvo tiesiog išskerdžiami ištisi kaimai, šeimos, kūdikiais, mažais. Vienur išnuodydavo to pačiu cheminiu ginklu, apšaudydavo iš vienos veiksmų, vienomis su chloru ir su fosgenu, o kitų tiesiog ant tų pačių durtumų, kas likdavo žmonės, kurie lieka žudėjimų, jie lieka sužaloti. Žmogus žino, kad jam gali nutikti toks pats siaubas vėl. Rezultatas. Va, tai jau grįžtant prie to, nuo ko aš pradėjau, tai kad būtent prieš dar antrąjį pasaulinį karą Stalino administracija susirūpino tuo, kad reikia kažką tai padaryti su industrinė maisto gamyba, nes ta prasme tai pradėjo rimtai mušti per industrializaciją ir per visus resursus, ta prasme, jeigu nes žmonės galų gale pradės dvėsti badu ir tu neturi jų. Tai dėl to buvo liaudies komisaras maisto reikalams Anastasas Mikojanas išsiųstas su didžiulė delegacija į Jungtinės Amerikos valstijas 3 mėnesiams, kad iš esmės buvo išsiųsti į shopping tripą, kad parsivežtų technologijas ir ištisus fabrikus iš Amerikos. Ir būtent tada buvo atvežta šlapenkė, kondensuotas pienas, daugelis kitų dalykų. Makaronai, vadinami makaronų gaminiai, tai yra pasta, kiaušinių miltelių technologijai. Jie ne viską galėjo įsivežti, pavyzdžiui, nedaug kas žino, Sovietų Sąjungai buvo draudžiama įsivežinėti vakarietišką įrangą skirtą pieno miltelių gamybai, o taip pat raugintų pieno produktų gamybai. Jo, ir dėl to reikėjo pieną daryti kondensuotą. Dalis buvo šitas kondensuotas pienas čia buvo kaip Sovietų Sąjungai didelis dalykas, iš tikrųjų. O kodėl drausdavo daugelį, tai esmė ta, kad tos pačios technologijos buvo naudojamos bakteriologinio ginklo gamybai. Iš tiesų nėra skirtumo, ar tu gaminsi, pavyzdžiui, kefyrą, ar grietinę raugintą, ar tu gaminsi, sakykime, kad kokios nors juodinės bakterijos. Nes tuo atveju tu turi tiesiog mišinį, kuriame augina bakterijas ir viskas. Paskui, kada gamini miltelius, tai pieno miltelių gamyba, jie negali būti kaitinami. Tai reiškia, kad turi būti šaltas vakuuminis procesas iki 30 laipsnių temperatūros. Ir tai reiškia, kad tas procesas irgi tinkamas toms bakterijoms žavinti. Tai kas skirtamas su ta pačia įranga, tu gali gaminti bakteriologinį ginklą, milžiniškas kiekis, ir kokį nors kefyrą, ir paskui pieno miltelius. Iš kefyro liesą pieno miltelį gali būti. Tai sovietams dėl to drausdavo įvežinėti, bet sovietai nelegaliais būdais irgi nusipirkdavo įrangas ir jie kaip tik naudodavo bakteriologinį ginklą fabrikuose. Tuo tarpu daugumoje pieno fabrikų, pieno pramonės būdavo naudojama vietinė prasta įranga, dėl ko būdavo paskui labai nekokybiški pieno produktai ir panašiai. Išskyrus specifinius fabrikus pieno, kurie būdavo numatyti konversijai į bakteriologinio ginklo fabrikus. Tai buvo 2 eilės tokio tipo fabrikų, tai vieni buvo vitaminų plienų fabrikai, kur buvo gamyklos
gamyklos, kurios iš tiesų skirtos bakteriologinio ginklo gamybai, bet tiesiog dėl vaizdo gamina mieles kaip priedus pašarams gyvuliams, pavyzdžiui, arba dar kažkam, modifikuotas mieles, kurios turėtų vitaminų daugiau. Tai tokie buvo tiesiogiai skirti konversijais. Man atrodo, Kėdainiuose buvo vienas toksai fabrikas, paskui uždarytas ir užpiltas, tvarka užpiltas, nugriautas, žodžiu, negalėtų atstatyti niekas. Tai čia po Sovietų Sąjungos turėjome dalykus. O kiti buvo mobilizaciniai fabrikai pieno. Tai tarkim Lietuvoje jų buvo perteklius, nes Lietuvoje žymiai geriau buvo su maisto gaminimo kultūra, tai dabar, kad tos fabrikas gali perimti bakteriologinio ginklo gamybą, jeigu prireiks, ir būtent dėl to tie fabrikai gaudavo pagerinti įrangą, pačią kefyrų, grietinai gaminti, taip pat pieno milteliais gaminti. Tai jeigu kiekvienas gamykla buvo ir rauginimai ir pieno miltelių įranga, tai žinot, kad čia yra mobilizacinės fabrikas, jeigu jis buvo statytas sovietmečiu. Tai va, tai čia aš nukrypau, bet čia irgi viena tokia tema, kad Sovietų Sąjunga daugybę dalykų turėdavo paskirti. Jeigu būdavo koks nors civilinis produktas, tai tikėtina, kad būdavo ir kažkoks produktas, kuris turi paskirti kariškai. Tarkim, daugelis makaronų fabrikų gamindavo labai nekokybiškai makaronus. Kodėl? Todėl, kad jie tiesiog būdavo nelabai pritaikyti gaminti makaronams, negalėdavo tų makaronų pakankamai atkaitinti, nes tiesiog nebuvo su kuo atkaitinti, šaltai kaitindavo. Kodėl? O kodėl šaltai kaitindavo? Tai dėl to, kad jie būdavo pritaikyti nitroceliuliozinių makaronų. O nitroceliuliozinių makaronų gamyba iš tiesų yra parako gamyba. Žodžiu, tai atrodo makaronų fabrikas realiai mobilizacijos atveju vadinamas parako gamyba. Ir daugelis pramonės būdavo tokios. Tai kartais, kai klausimas kyla, kodėl būdavo Sovietų Sąjungoje kažkas labai nekokybiška, prasta, arba kažkaip nesupranta. Nes ne tam skirta. Jo, tai dažnai ne tam skirtas dalykas. Čia kaip su to pačiu molėtų plantą, atrodo susisiekimui skirtas, bet ne, jis iš tiesų numatytas kaip visa krūva nedidelių aerodrominių kultūros. Jo, mes žadėjom pakalbėti apie chemijos pramonę ir buvo toksai dalykas, kad reiškia nors buvo lyg ir daromi visi toksiškumo tyrimai, ypatingai kur toksiškumas darbuotojams buvo itin aukštas chemijos pramonėje. Dar ten buvo vienas probleminis dalykas, kad dažniausiai chemijos pramonės įmonės, jos buvo sukoncentruotos tam tikruose tiksliniuose miestuose. Tai yra kaip Dzeržinskis, pavyzdžiui. Jo, arba Lietuvoje toks miestas buvo Jonava, kur yra viena didžiulė pramonės įmonė, kuri buvo vadinama ir laikoma miestą formuojančia įmonė. Tai paprastai предприятие. Jo, tai dažniausiai reiškia, kad jeigu ne ta įmonė, tai miestas neturi priežasties egzistuoti. Rusijoje ten prie Uralo buvo Magnitogorskas, magnetinis miestas, tai yra būtent rudos kasimo ir perdirbimo įmonė. Neužmirškim, buvo dar atskirų šis tokių miestų, tai buvo numeriniai miestai. Numeriniai? Taip, būdavo koks nors Svetlogorsk, ir nesitvojo. Ar Zamasas 33, jo. Aš čia iš Lenkijos pasakiau skaičių, bet tenai būdavo daugybė tų skaičių ir tie skaičiai būdavo skirti tik tai tam, kad matytųsi, jog ne tas tikrasis miestas, o kažkoksai kitas.
Tai tas kitas miestas, toksai slaptas, aptvertas tvora, jisai kartais būdavo normalaus miesto ribose, tai yra tam tikro miesto teritorija tiesiog užtverta ir viskas, ir pavadinta kažkokiu kitų miestų, bet kartais būdavo taip, kad jisai nuo to tikro miesto su tikro pavadinimu nutolęs per 300 kilometrų. Kad jie būtų, tarkim, Vilnius 17, kuris būtų... Prie Skuodo. Prie Skuodo, prie Palangos. Aha. Jo. Man labai patiko ypatingai, aš kažkada tai klausiau karo istorikų, karo ekspertų, kodėl Sovietų Sąjungai buvo visą laiką karinių dalinių pavadinimai su absurdiškais dideliais skaičiais. Ten, pavyzdžiui, kokia 673 šaulių divizija. Tie, kas žino, kiek divizijai save jungia karinės jėgos, personalo, tai gali įsivaizduoti, kad niekaip negali būti šalyje, niekur pasaulyje 673 divizijų. Čia visiškas absurdas. Tai pasirodo, kad tos numeracijos divizijų, brigadų, pulkų buvo specialiai supainiota, kad jokia informacija, kad priešas nesužinotų daugiau negu jam reikia. Čia panašiai kaip negalėdavo pranešti netgi tie žurnalistai, korespondentai televizijos, kurie pranešinėdavo apie kažkokius tai pramonės pasiekimus ir panašiai, negalėdavo sakyti, kiek ten kokių švarkų ar kostiumų pasiuvė tam tikras tekstilės kombinatas. Nes jeigu siūlo, tai reiškia, kad siūlo kariuomenė, arba gali pradėti su tikru. Jo, ir iš to galima pradėti skaičiavimą. Tai reiškia, turi būti slapta, nes gali kažkas sužinoti. Tas nesveikas sovietinis slaptumas, absurdiškas slaptumas, jisai iki šiol duoda pasekmes, nes kaip reikia kokių nors dokumentų informacijos istorikams apie tai, kiek kažkas gamina, ten slapta. Tam nebuvo. Apie tai, kiek grūdų pagamino kažkas, tai sovietiniai didieji skaičiai kažkokie tai yra. Bendrieji šalies mastu. Jo, prigaminta milijonų. O kiek iš tiesų prigaminta buvo neaišku. Vis tie didieji skaičiai prirašomi. Prirašymas, kad galima užduoti planą išpildyti. Tai reiškia, buvo priauginai tada, sakė, 1000 karų, o pasakė, kad priauginai 2000 karų. Ir visiems gerai. Ir tiems tam kolūkiai, kuris 1000 priaugino, gerai. Ir ta visos partijų kuris atseit 1000 paskelbė ir partijų irgi. Tik tai tiek, kad galbūt paskelbė 2000 visos statistinės santraukos būdavo publikuojama ir tai yra įdomu. Kad iki šiol galima rasti. Bet juose kelis kartus skaičiai yra išėjimas. Jo, nes ta prasme, taip teoriškai visa informacija buvo pakankamai tokia prieinama, sakykime, statistinis sąvadas kiekvienais metais buvo publikuojamas, kur ten galėtum rasti ir kiek sąsiuvinių pagaminta, ir kiek ten tušinukų, kiek kiaušinių vištos sudėjo, dar kažką tai. Bet labai didelė dalis skaičių, jeigu ne visi, buvo iš lempos, kad tik niekas neturėtų tos tikslios informacijos. Ir plius, kad visi sakėmės, reiškia, tai skaičių taip, kartais būdavo visos šalies mastu. Pavyzdžiui, buvo toks dalykas kaip Uzbekistanas ir jo medvilė.
šitas, ta ministra, jo, tai ne vien ministras buvo nuteistas sušaudyti, bet jo dar žmonių, kur važiavo specialios tardytojų grupės, nes visa šalies viduje visa teisėsauga buvo absoliučiai nupirkta ir korumpuota. Ir iš esmės tai, kai visas Uzbekistanas, kurio pagrindinė Čurbanovas. Jisai vidaus reikalų viceministras buvo, bet tik tai po to, kai Brežnevas numirė. Jo, ir ten buvo dalykai absoliučiai nepaaiškinami, iš tikrųjų, galima sakyti, neeiliniai, iš tikrųjų, kas ten darėsi, todėl kad, sakykime, Uzbekistane medvilnę sudarė anais laikais, nežinau, bet tikriausiai gal 90% visų šalies pajamų. Uzbekistanas beveik nieko neturėjo, nei sunkiosios pramonės, nei lengvosios pramonės. Beviltiškai. Tai medvilnė ir kanapės. Jo, jie augino medvilnę ir kanapės arčiau kalnų tenai. Ir būdavo ten prirašinėjami skaičiai tos medvilnės gamybos ir tie skaičiai būdavo prirašinėjami taip, kad ten buvo neįsivaizduojami pinigai vagiami. Ir visa vietos valdžia buvo totaliai korumpuota. Čia net netinka žodis korumpuota, nes ta prasme tai buvo visiška nuo pradžios iki galo nusikalstama grupuotė, panašiai kaip netgi Rusijai, kad taip būtų, jinai turėjo sulaukti vėlyvųjų Putino laikų. Ta prasme, kad būtų pasiektas toks korupcijos lygis. Todėl, kad daugam gali pasirodyti juokinga, bet jeigu skaičiuoti pagal perskirstomą arba pavogiamą nacionalinio produkto dalį, tai Jelcino Rusijai buvo vagiama ne taip jau ir daug palyginti su šiais laikais. Jo, čia dar video, kadangi pradėjau kalbėti apie chemiją, aš dar pradėsiu apie tą medvilnę sugrįžimą. Esmė yra ta, kad medvilnė, kada yra nuimama, medvilnės šakelių jos labai gerai, jie labai tvirtai laikosi. Jo, tai dėl to technologija yra tokia, kad nupurškime viskas atsilis, Kaip Vietnamą. Žodžiu, ir to herbicido nupurškas, tai medvilnė per tą savaitę visiškai užgusta ir jau tada yra nurinkinėjama. Ir iš esmės žmonės buvo pasiunčiami į užnuodytus laukus. Bet problema yra ta, kad ta herbicidą gaminant susidaro toksina kiekį, nemažiau toksinas yra pats galingiausias žmonijai žinomas kancerogenas, kurio toksinė mirtina dozė žmogui gali siekti tiek mažus kiekius, kad maždaug su vienu gramu dioksido galima iki 200 000 žmonių, kurie vertinami, jų tikslių nėra. Vertinimas per daug lygis vertas. Nepadarysi eksperimentų. Jo, net nenustatysi efektyvus.
būdavo vėlgi dar tokius daug dioksino. Žuvus. Ekologijos. Tu čia atleiskit iš pertraukų. Ne, viskas gerai. Tegul man parašo gerbiami televizijos žiūrovai, radio programų klausytojai. Tai va, žodžiu, vienas iš tokių žinančių pervežimas, tai buvo tas reaktorius sovietinis ir viskas buvo organizuota dar sektos principų, kažkokia masinė vadovė ir panašiai. Tai va, atvažiavus į kartą Vilnių, kažkas jam nepatiko, kažkaip nesusikalbėjo, tai pasakė, kad nori išeiti iš tos sektos. Tai tada atrado to aktoriaus lavoną jau nukankinto, suėmė porą iš tų sektos vadų, jos nuteisė paskui mirties bausmė, bet ta dukterinčia kažkurio iš partijos veikėjų nebuvo kalta, nes nebuvo visuomenės to skyriaus narkotikų platinimo organizatorių. Tai, žodžiu, kurie būdavo lygesni. Ir su valdžios sluoksniais tai buvo labai smarkiai susiję. Dar ne ta pati narkotikų prekyba ir panašiai. Nežinau, žudystės vykdavo tokiuose aukščiausiuose valdžios sluoksniuose. Gedimino prospekto butuose ir vykdavo nemokiai. Čia toks korupcija, nusikalstamumas ir panašiai. Mes dar apie pramonę ir apie chemiją šnekėjom ir apie nuodijimą. Tai dar aišku buvo tiesiog pramonės įmonės, toj pačioj Jonavoje Azotas, kur dar čia Mažeikiuose. Mažeikių nafta, Jonavos Azotas ir Kėdainių ten kažkas tokias fosforo trąšas dar kažką. Aha, jo. Ir buvo toks absurdiškas dalykas, kad reiškia žmonėms duodavo
duodavo nemokamą pieną, kuris buvo tikima, ar buvo rašoma, ar buvo galvojama, kad reiškia tas pienas padės sumažinti toksiškumą, toksinį poveikį. Šitai būdavo prašoma daugybė visokiausių gamyklų, o realiai čia buvo toksai kaip ir hakas, smegenų krūšimas. Darbuotojams išduodavo pieną, taip nemokamai, ir sakydavo, kad čia padeda už kenksmingas sąlygas. Jo, bet ką sakydavo, kad būdavo labai vieną naudą didelę turėjo, kad jeigu tu dirbi tokiam darbe, kur tau duoda nemokamai pieną, tai reiškia, tau reikia keisti darbą kuo greičiau, bet tu jau greitai mirsi. Tai buvo elementarus dalykas. Aš bandžiau surasti, kad mano kelro atmintis man primintų, bet aš neprisimenu kelro atmintis man ir surasti nepadėjo. Nes aš esu rašęs apie tektą ir man atrodo ne vieną kartą rašęs, bet tiesiog iškelti tas pavardės iš galvos. Jo labiau, kai dar galva kiaura yra. Čia mūsų abiejų taip yra. Bet užtat daug suvalgyti galime. Jo, nes iškrenta ir išsispinduliuoja. Tai čia vienas skaitytojas, kuris norėjo toks būti piktas ir kandus, parašė prie mūsų Digimatulinas. Bet matot, kai nereikia, tai jau atsimenu. Sovietinis karatistas. Jo, čia dar tokiu prisiminsiu, kad Sovietų Sąjungoje buvo uždrausta treniruoti karate privačiuose pamokose, išskyrus atskiruose sporto klubuose. Tai buvo Zenitas, kuris KGB buvo, Dinamo, kuris buvo, man atrodo, ne kariuomenės. Čia prie Andropovo išleido šitą sprendimą, nes tipo karate yra kaip ginklas ir dėl to negalima žmonės imti. Jo, ir tai buvo labai geras pavyzdys, kaip tas sovietmetis jisai negalėdavo pakęsti jokios netgi iliuzijos konkurencijos. Vienas iš dalykų, kodėl, pavyzdžiui, būdavo mirties bausmė už valiutinės operacijas, tai buvo todėl, kad jeigu tu kažkokiu tai būdu perki parduodi konvertuojamą valiutą, tai tu įgauni tokią laisvę ir galią prieš valstybę, kad šito toleruoti negalime. Visiškai nesvarbu. Nes tu gali pradėti gyventi nepriklausomai nuo valstybės. O šito leistis niekaip negalime. Prisiminkim, kaip Kinai ten buvo įvestas iš esmės pinigų draudimas per kovidą, prisidengiant tuo, kad atseit kovidas nepradėjus plinti. O realiai tai tiesiog tam, kad atsirastų žmonių kontrolė ir veikti pradėjo nuostabiai sistema. Nes tuose regionuose, kur visiškai gali išjungti pinigai, papiriniai pinigai, tu gali tik tai kortelėmis atsiskaitinėti. Ten valdžia, jeigu tu gali tik į valdžią, prisišnekėjai kažką, tau tiesiog filmuoja operacijas ir tu savo norą, tai į kancelarijų perauklėjai, nes tu neišgyvensi. Ir tavęs giminės prie tos jų sistemos totalinio sekimo irgi neišgelbės. Nes jeigu giminės tave maitins, tai ir jiems išjungs ir juos darys į kancelarijų. Tai tave giminės visi siunčia ir sako, kad tu bet kuriuo atveju jau kancelarijų pakliusi taip, tai nesudėk dar ir mūsų kancelarijų. Dėl to neduosim tau valgyti. Nesilaikyk ir nesiartik prie mūsų, nes tos sistemos stebi, kur tu esi. Ir viskas. Jo, tai niekada nepamirškite apie šitą dalyką, kai jums tam tikri protpisai pradės sakyti, arba jau sako, kad gėris yra grynųjų pinigų atsisakymas Lietuvoje, kad kam jų reikia, ta prasme, tiesiog. Ne, grynieji pinigai yra mūsų laisvė, nes grynieji pinigai yra vieninteliai tie, kurių iš tavęs negali atimti sistema.
Tu juos turi, darai su jais. Jo, kad juos iš tavęs atimtų, turi ateiti su krata ir dar juos surasti, kur tu juos laikai. Kortelės kontroliuoja kažkas kitas viskas. Jo, o šitus dalykus tu gali įsidėti į savo kišenę ir kol tavo kišenė yra tavo kelnės, o kelnės yra ant tavęs, ta prasme, ir tu neprisileidi prie savęs kitų žmonių, tai tu esi kontroliai šitų dalykų. O antras dalykas tai yra, aš esu tikras, kad jums patiks tas dalykas, tai elektroninis balsavimas. Jį nori jau įvesti nebe pirmus metus vis šneka, koks bus gėris, kai galima bus balsuoti. O Estija įvedė ir kažkokiu būdu stebuklingų laimė tą patį partiją. Kaip keista, ar ne? Kaip keista, jo. Kaip keista, kad praėjus kuriam laikui po tų įvedimų tą pačią sistemą naudojusi valdančioji partija darė su ta pačia sistema vidinius balsavimus ir tada įvyko skandalas, kad paaiškėjo, kad falsifikuojami vidiniai balsavimai elektroniniu būdu partijos viduje. Tai niekas nesiskundžia, viskas gerai, tai neveikia. Tai tokie dalykai Kur būtų gerai tikęs elektroninis balsavimas, tai būtų buvusiai Sovietų Sąjungoje, kur rinkimai vis tiek nieko nereiškia. Ta prasme, arba... Tai Putinas dabar Rusijai įvedinėja tos elektroninius balsavimus. Jie pradžiai įvedė centrinį elektroninį balsavimą, kur apylinkių rezultatus tiesiog sucentralizuoja. Ir tada pradėjo įti rezultatai su kartais 100% viršijančiais skaičiais, nes tiesiog buvo kažką bufovo padarę. O dabar įvedinėja visiškai visų. Čia mes matom dar vieną beprotį su Jobano Škoda, kuris važiuoja viršydamas greitį. Na, va taip. Jo, gal jau 3 kartus viršijo. Čia jau pradėjo iš kaimų paciukai visokie, kurie įrodinėja, kaip jie moka vairuoti, bet tokias tipinis atvejis, tai yra kaimo liurbis koks nors nesusipratęs, atvaro į miestą ir tada... Pradeda reikštis, jo. Mieste kažką tai bando vaizduoti, kaip jisai gerai vairuoja. Paskui, aišku, išsidaužo tas mašinas ir sumažėja. Bet iš ko atpažinsi nemokščią ir idiotą, tai vat iš tokių nardymų, lenkimų ir taip toliau. O kalbant apie toksiškumą ir darbo sąlygas, tai ypatingai buvo įdomu, kad mes daugelis galvojam apie kažkokios tai grynai chemijos pramonės įmonės, ten, sakau, kaip ten trąšų gamyba, arba ten metalurgija, arba dar kažkas tai, bet būdavo pakankamai blogai, nesilaikant technologijų, net ir tokiose įmonėse, kaip lengvosios pramonės įmonės, kur, pavyzdžiui, yra klijai naudojami. Kiekvieni klijai, jie turi savyje tam tikrą tirpiklį. Ir jeigu tu tą tirpiklį uostai po 8 valandas per dieną, tai... Po kiek laiko smegeninė ir suyra. Ir yra neurologijai, tiesiog neurologiniai kartais ir su traukuliais ir taip toliau. Jo, tai buvo juk tų atveju, kad būdavo, kai tik pradėjo šnekėti apie narkomanus, kai pripažino, kad yra narkotikų problema, nes jinai labai ilgai nebuvo pripažįstama, nors, pavyzdžiui, tose pačiose Centrinės Azijos Respublikose ten buvo... Taip, buvo už narkotikų platinimą dar apie 60 ir tam kurios metus ar 70 buvo įvestas mirties bausmės Sovietų Sąjungoje ir drakoniški įstatymai labai baisus. Ir kodėl jie buvo įvedinėjami tokiais mastais? Dėl to narkotikų prekybos nebuvo ta prekyba. Jo, o paskui pradėjo šnekėti apie tokius dalykus kaip toksikomanija. Ir kaip žmonės uostė klijus, užsidėję polietilenius maišus ant galvų ir panašius dalykus darė. Tai... Smegenų pažeidimai, inkstų pažeidimai nuo viso šito širdies pažeidimai. Aš atsimenu tos vaizdus iš sovietmečio, pabaigoje sovietmečio televizija pradėjo rodyti tos dalykus ir visai bėgo Sovietų Sąjungoje. Ir kada rodydavo tos vaikus, pavyzdžiui,
12-mečiai, 10-mečiai pradinukai. Apsiniūchinę, tiesiog mirtinai apsiniūchinę. Rodo, kokioj nors ten sovietiniai pakampai, kokius 20 vaikų, va tokių su maišais savo galvų suklijais. Dieve. Tie vaizdai buvo tiesiog siaubas. Tai Lietuvoje dabar neturi, bet tai buvo Lietuvoje irgi tokia. Lietuvoje mes dar žinom, kaip buvo tas dalykas, kaip visiems daugelį metų buvo žinoma, pažįstama, suprantama, žinomos kainos ir tvarka. Tai buvo, pavyzdžiui, Vilniaus taboras, kuris neužsiėmė daugiau niekuo išskyrus narkotikų platinimu. Buvo ir kitų niuansėlių variantų. Pavyzdžiui, operacinėse pabaigoje sovietmečio žmonės nuskausmindavo ne tiek morfijų, kaip priklauso, kiek tiesiog apsvaigindavo ir kokią analginą. Aišku, čia priklausydavo nuo operacinio. Ir priežastis pagrindinė buvo ta, kad morfijų išvogdavo. Ir paskui atsirado kontrolės, netgi KGB dalyvavo, ieškant visų tų ampulių pardavinėjimų, tai daugelis iš senesnių daktarų ar medikų turbūt dar prisimena tą laiką, kada buvo atsiradusi tvarka pabaigoje sovietmečio, kada ampulės vaistų reikėdavo pardavinėti ligoninėse, surinkti visas ampulės ir priduoti. Kodėl? Tai prasme, jau nulaužytas. Taip, net ne morfijaus, o bet kokias. Pradžiai morfijaus. Kodėl? Todėl, kad morfijaus ampulės turi būti parduodamas, kad jeigu tu parduosi narkomanams, tai tau negrįžti. Tai pradėjo rastis bairiai, kur su lita molekomis užlituoja morfijaus ampulės iš naujo, o jas tiesiog vandens papilta. Tai čia vienas bairis ir tada, atseit ampulė yra, bet jinai operacinė neveikia, kai ją reikia naudoti. Kitas dalykas, ėmė atgal iš narkomanų supirkinėti, kaip tipo panaudotas operacinėje ampulės, to paties morfijos. O trečias dalykas, tai gudriausi falsifikatoriai pradėjo imti kitų rūšių ampulės ir ant jų netgi ant stiklo tiesiog tos užrašus falsifikuoti. Kad tipo morfijos taipalas, narkomanas koks nors. Tai čia iš to ir atsirado paskui ta tvarka, kad visas ampulės turi visi surinkinėti ir pardavinėti. Jo, ampulė pasidaro vertingas. Taip. Tokia ligoninių tvarkos vidinės kontrolė, kur sėdėdavo kokie nors kabadistai ir skaičiuodavo paskui tas ampulės. Ir įsivaizduokit, ant kiek efektyvus gydymas turėjo būti, kai ligonių negydo, vietoj to rankioja ampulės ir skaičiuoja. Tai o kaina to morfijaus pardavimuose, tai ten kažkada tai buvo 10 rublių už ampulę, paskui, kiek aš girdėjau, tai buvo į sovietmečio pabaigą 50 ar netgi 100 rublių už ampulę. Ir parduodavo paprastai skyrių vedėjai iš parduodavo daktarams, tai buvo suktis. Tai paskui atsirado dar kita rinka, kad brangiau galima parduoti tikriems pacientams ar jų artimiesiems tą patį morfijų, negu kad narkomanams, nes narkomanas sumokės 10 ar 20 rublių, o artimieji už nuskausminimą ir 100 gali sumokėti. Tai žymiai geresnė prekyba. Taip, tokiu atveju net jeigu ir ne narkomanams morfijų parduosi, bet vis vieną parduosi. Už tokias nežmoniškas kainas. Tai čia tiesiog vienas iš daugybės pavyzdžių. Iš tiesų, tai, tarkim, vyko milžiniška prekyba ir gamyba tokių sovietinių amfetaminų, vint vadinasi. Vintas, jisai būdavo daromas iš efedrino. Šriubas, jo. Šriubų vadindavo dar kažkur tai. Kažkas pradėjo versti kažkas tai, jo. Nes šitą aš nežinau, kad šriubas, bet jo, natūralu. Tai iš efedrino ten su raudonuoju fosforu kaip katalizatoriumi ir dar ten su kažkuo, tai jisai būdavo pakankamai nesunkiai sintetinamas namų sąlygomis. Ir pardavinėjimas pakankamai plačiai tai yra. Ir kalėjimuose eidavo, nes kalėjimuose efedrinas tipo vaistas, aspiras ir panašiai. Tai dar nuo kosulio būdavo paprastų tablečių, ne tablečių, įsilašinti į vandenį, ta prasme, arba į pieną. Jo, tai
žodžiu, buvo vienas iš tokių dalykų, vitaminas, bet buvo ir geresnių, pavyzdžiui, sovietai buvo išradę turbūt vienintelis vaistas, kurį sovietai išrado, atidirbo ir panašiai, ir paleido į gamybą, tai buvo toksai sidnokarmas. Sidnokarmas tai buvo stimulantas panašus į vitaminą, tik truputį silpniau veikiantis pagal tai, kiek sužadina, bet tik tai šiek tiek, bet veikiantis tam pusantros 2 paras. Aha. Ir jisai buvo atseit nuo depresijos ir panašiai, bet labai greitai vos pabandytas psichiatrija buvo išrinktas, nes žmonėms pačiuoždavo stogas. Bet pagrindinai naudotas kariuomenės, Afganistane, pavyzdžiui, kareiviams duodavo tas tabletės, 2-3 tabletės, per kas kažkiek tai laiko kareivis nemiega 1, 2, 3, 4, 5 parą ir vienu prasideda kariuomenė. Ir čia žastogas, ir ten būdavo žiaurių atvejų, pavyzdžiui, koks nors kareivis eina ir iššaudo dalinyje, ką papuola, dėl to, kad jam haliucinacijos pradės. Čia bet ne tiek atvejų, kur nukankindavo dievai, diedai, tuos kareivius, kaip su Sakalausku. Jo, kuris paėmė Kalašnikovą, kad jisai šaudo. O Afganistane tai pasitaikdavo tuo atveju, kur mes negalime pačiuoždavo stogas nuo nemiegojimo ir ten žmonės pradėdavo gydytis nuo visokių dvasių, kurios įpildavo nors jų nebūdavo, šaudavo. Tai va, baterijas O, baterijas karika. Pamiršom įjungti maitinimą, daktarė, įjunkit, prašau, laikykit telefoną iš vienos pusės, o čia junkit šitą ir viskas. Viskas gerai, dabar mūsų. Tai mes turbūt matomės, mes gal matėte, tai va, tai čia būdavo labai daug tokių dalykų, tai irgi tokia chemija, visokia narkotikai ir panašiai. O šiaip apie chemiją, tai buvo įdomiausias turbūt 2 istorijos apie Sovietų Sąjungą. Tai viena, kad degė cheminio ginklo, prasme, VX-o sovietinio VR fabrikas. Jisai degė tolimoje šiaurėje ir ten susidarė sudegė krūvą bombų belenkiek tonų to VX-o. Jisai prastai degantis labai, tai reiškia, kada vyksta degimas, dega labai truputės, kuriame jisai ištirpintas. Kyla dūmai, kuriuose nuplauta daug tų cheminių jungiamų, kuris nuodingumas toks, kad su 1 gramu keletą tūkstančių žmonių galima... Jisai kyla į orą, ypatingai būna gerai, jeigu užlyja tai dirvožemį. Ir jisai pasilieka, tas VX-as, jisai lieka mėnesiams arba netgi keliams metams. Jisai nėra lengvai skylantis. Taip, jisai tokia lėtai skylanti, medžiaga specialiai ilgalaikiam užnuodimui teritorijos. Tai ten visa laimė, kad vėjas pūtė į tą pusę, kur visiška tundra ir iš viso jokių gyventojų nėra. Tai užnuodyta buvo viskas ten kokio 100 kilometrų ilgio juostoje. Ir kaip nebuvo to masinio žuvimo žmonių, tai ten niekas iki šiol nesupranta. Tiesiog kaip pasisekė, nes į kitą pusę buvo miestas už tam kelių 10 kilometrų, kuris gal kaip Panevėžio dydžio, kažkaip savo neatsimenu pavadinimo. Kažkada senais laikais savo blogą su detalėm ir jau normalia informacija buvo rašęs. Tai, žodžiu, jeigu tu buvai tą miestą, būtų 100-200 tūkstančių žmonių, tai vietoje ir numirė, tiesiog, vienu kartu. Tai čia viena tokia istorija. O kita istorija tai yra toksai Dzeržinskis, yra kažkur tai Rusijos pietuose, kuriame nuo Stalino laikų cheminį ginklą gamina ir plus dar krūva visokios cheminės pramonės. Tai ten kaip teko skaityti atsiminimus vieno iš
saugos technologų kažkokių tai dirbusių. Tik jisai atvažiavo dirbti į tą gamyklą, tai ten žmonės kas tai ščiaudikais ir artilerijos sviedinius pilstydavo į Britų tinklą. Žodžiu, jiems niekas net dujokrų neduodavo. Nes kam? O kam tai dujokrų? Vėdinimas yra ir viskas. Tai pagal tos pasakojimus darbininkai numirdavo, jeigu pasisekdavo ilgai ištverti tai per 3 mėnesius, jeigu trumpiau tai per kelias savaitės, ir veždavo dirbti pagrindinai kalinius į tą gamyklą, o paskui atrado naują tokią gyslą, kad kaliniai prastai, nes kaliniai dar nesąmonę pridirbo, o galima silpnapročius. Tai yra debilus. Aha. Tai yra ta lengvesnė variantas silpnaprotystės. Tai imdavo masiškai internatus silpnapročius iš tėvų paimdavo, tėvai džiaugdavosi, kad tipo, paėmė, turėsim mažiau darbo. Aha. Ir internatas čia viskas gražu ir taip toliau, jiems papasakodavo. O kai paaiškėdavo, kad kažkur tai tos vaikus išvežė, vaikus paauglius, o paskui jie kažkada tai numirė. Todėl, kad tokia fabrikėlė. Tai čia tiesiog siaubo istorijos, bet sovietų požiūriu, tai kad tenai žmonės miršta kaip musės, čia nėra didelė problema, o kai silpnapročiai, tai jos negi internatos sauginsi, tai negi nesikalbuoja. Tai reiškia, va šitaip galima naikinti. Ir tai vyko, tai ką aš skaičiau, tai vyko dar 70-80 metais. Jo, viskas su nauda valstybei. Tai čia žmonėms, kurie galvoja, kad čia, žinai, koks Gorbačiovas buvo labai gerai, tai gali prisiminti Černobylio įvykius ir ką tada darė ir Gorbačiovas, ir visi kiti, kai buvo aktyvuotas visiškai totalinio melavimo ir proto pisimo maudas, ta prasme. Jo, kelias dienas vaizdavo, kad nieko nėra, tik tai po to, kada švedai nustatė ir tada Amerikos balsas pradėjo skelbti, dar po kelių dienų berods pripažino, kad kažkas įvyko. Nu ką, tai tuo mes ir pabaigsime, visą valandą mes prirašėme. Ačiū Jums labai, kad... Dar pašnekėkim, 30 sekundžių bus tada apvali valanda. Aha, 30 sekundžių, jau net nebe 30. 59 minutės, 38 sekundės, jo, kad būtų apvali valanda, nes jeigu nebus... Nu, tai čia reikia šitą gražaus apvalaus skaičiaus. Bet to ir mums pinigų daugiau įkris. Už kiekvieną sekundą mes gauname po $10. Šnekam. Iš Amerikos vyriausybės. Jo. Nu, ne vyriausybės, o šitą spectarnybų. Žydų Komiteto, jo. Nu va, jo, valanda yra. Jo, davai, viso gero, ačiū Jums. Prisijunkit prie mūsų kitose laidose, dėkoju.